Gražuoliukui reporteriui Ludo rūpi tik skandalai ir moterys. Sugadinę šventę bokso titanui Kličko, jis nubaudžiamas 300 valandų visuomenį naudingų darbų vaikų darželyje. Kur auklė dirba smarki mergina, tebe pykstanti ant Ludo dėl jo mokyklinių išdaigų. Vis dėlto jis suteikia Gražuoliukui šansą pasitaisyti, nes jis jai truputėlį patinka, beje kaip ir ji jam. Populiariausio vokiečių aktoriaus Dilo Švaigerio romantinė komedija Vokietijos kino teatruose surinkusi net 50 milijonų eurų. Gražuoliukas. Šeštadienį, 9 vakaro, per Baltikum auksinį.